Sveiki, mėlyjei, Žalgiris, o ne ir tinklaladės žiūrovai. Dar vieną savaitę, kai mes džiaugiamės galėdami pristatyti pilną podcastą mūsų YouTube kanale ir visose kitose tinklaladžių platformose. Ir kaip žadėjome, ir kaip jūs uždavinėjote klausimus mūsų klausimų adresatui, šiandien kalbiname ne ką kitą, o mūsų jaunai komandos rotacijos žaidėją, aukštaugį Mareką Blažėdžių. Sveikas, Marekai. Labas. Prieš pradedant šį podcastą, aš noriu pasiklausti, kokia tau dabar yra situacija su žiema, ar labai užknisa, ar tenka nuo mašinos užšalusi ledą gramdyti, ar turi kažkokią stoginę, garažiuką, kur viskas tvarkoje ir gali ramiai atvažiuoti iki arenos. Iš tikrųjų, žiema manęs neužknisa, bet jin labai netikėtai atėjo, labai greitai, kažkaip, jo, šiek tiek per greitai, neįprastai, neturi jokio garažo. Tai tenka gramdyti. Tenka gramdyti, ar ne? Ja, labai patinka, labai faina. Bet tikiuosi, kad su pirštinėm gramdai. Jo. Nesušali. Tikrai nesušalu, tikrai nesikeikiu ir tikrai nesušalu. Gerai, bet žinai, jeigu ką, kad žiemą jaustumėj sveikesnis, gintarinė vaisinė mūsų podcast'o remėjas, aišku, siūlo ir maisto papildų. Nežinau, žinok, žiema rimtas reikalas, aš jau porą kartų sirgau ir net nebuvo žiemos, taigi jeigu reikia maisto papildų, vis laik yra gintarinė vaisinė, o jeigu nori užkast, Aš po pusryčių, bet... Bet žinau, kad jūs užkandžiaujamės tikrai jeigu būna ilgesnės treniruotės ir reikia kažkur komandžioką palaukt, arba užsisakai maistą ir matai, kad ilgai, tai sueina vienas, du sureliai, arba koks jogurtukas. Koks yra tavo surelių suvalgymo rekordas? Turi kažkokį tokį neoficialų? Kokie 5? 5? Jo, Žalgirio rubinį. Būtų 5 su arbata. Plak, tavo ūgis 2,11, ne? Jo. Tai tau 5, man būtų kokie 8, jaučiu. Prasme, nu, ne, vis tiek taip matuoju proporcijom, žinai, nu vis tiek aš. Gal ūgis žemesnis, pločių gal panašiai, bet, nu, žinai. Okay. Tai va. Įdomi matematika. Jo. Iš esmės, žinai, aš pažiūrėjau, kai mes kalbėjomės pastarąjį kartą tinklalaidėje, tai buvom ir su kaukėm, buvo tam tikri apribojimai, kurie buvo griežtesni tuo metu. Aišku, situacija ir dabar yra labai nedėkinga Lietuvoje, visam pasaulyje. Bet ko norėjau tavęs paklausti, ne apie tas kaukės ir taip toliau, bet apskritai apie pandemiją. Ar yra dalykų, kurių tu išmokai pandemijos metu naujų dalykų? Arba, nežinau, kažką naujo apie save supratai, kai turime būti labiau užsidarę, esame namuose, gal atsirado kažkokių naujų hobių ar panašiai, ar tau tokių dalykų naujų nėra? Jo, man visai patinka būti vienam. Tai išmokau apie save. Taip, visai tas man patinka. Visa ta pandemija, tai nežinau, dabar tai jau atrodo kaip normalus dalykas. Nėra to kažkokio, o ne pandemija, arba iš tikrųjų net neprisimenu, kada nereikėjo kaukės tas jau pasimti išeinant iš namų. Mhm. Žodžiu, prie visko žmogus pripranta ir prie kaukių lygiai taip pat. Ja. Gerai, o tai gerai, tu sakai mėgsti būti vienas, tai kokios yra tavo veiklos? Ar tu žiūri kažką Netflix'e, filmų žiūri, serialus, kažką graini, supleisteko? Ne, tai tiesiog tas buvimas vienatvė, tiesiog grįžti namo, savo pasileidi muzikos, pasigamini savo maisto, pasileidi kažkokį filmą, skiri laiko savo, supratau tą, kad man tai visai patinka ir man tai yra į naudą ir aš taip pailsiu. Tokia savotiška atsipalaidavimo forma, ne? Jo. Kad kartais man nesinori, kad būtų aplinkui žmonės. Kad ir kaip blogai tai nuskambėtų. Bet žinai, kad ir kaip blogai tai nuskambėtų, bet tai nėra blogai. Reikia tikrai su savim pabūti ir save suprasti. Jeigu savęs nesupranti, tai daug dalykų gal ir gyvenime nenuveiks. Jo, ta pandemija man padėjo išmokti būti vienam ir išmokti tuo mėgautis. Mhm. Tai tikrai sudėkingas jai iš dalies. Iš dalies taip ir aš kur norėčiau pakreipti tą mūsų temą, apie tas, žinai, mintis po praėjusio sezono. Aš pamenu, mes kalbėjomės per LKL uždarymą, per tą visą vakarėlį ir tu toks buvai ramus, sakai, kad supratau, kad gavau mažai žaidimo laiko, bet turiu būti kantrus ir turi laukti to kito sezono. Tai jeigu mes dar grįžtume į tavo momentą, kai baigėsi sezonas, kas iš esmės tave privertė pasilikti Žalgirį ir tikėti tuo, kad tu gali būti svarbus žaidėjas ir tų minučių gali būti daugiau, nors treneris buvo likęs tas pats ir antram sezonui. Aš pats norėjau likti, čia nebuvo joks per prievartą ar nebuvo čia toks vienas pokalbis, kur mane sako, o jau lieko, aš tikrai norėjau likti ir rodžiau iniciatyvą ir Pauliui ir mes bendravom su tuo metu pagrindiniu treneriu Martynu ir aš nenorėjau galvoti apie kitas opcijas, kad kažkur važiuot kitur, žaist už kitą komandą, tai taip viskas ir gavosi, kai abi dvi pusės nori, tai ir randasi bendras sprendimas. Mhm.
O nebuvo sunku girdėti aplinkinių kalbas viso praėjusio sezono metu, kad Marekai, tu turi žaisti daugiau, Marekai, kas čia dabar vyksta, nes nuolatinė tema ir buvo, o Marekas Blaževičius, kada jį žais daugiau, nuolatinis klausimas Martinui Šileriui būdavo, kada daugiau žais Marekas Blaževičius, tai kaip tu į visą tą kalbų foną reaguodavo, išmokai nuo to atsiriboti? Ja, man tai netrukdydavo, aišku. Aišku, mūsų tas pokalbis po sezono su Martinu irgi buvo, jis irgi tą užakcentavo, kad jį tuo metu užkniso mediją su klausimais apie mane, kada aš žaisiu. Dabar jo nebekankina, tai jau. Aišku, atsiribojau, man tai netrukdė, aišku, buvo sunku tiesiog nežaisti. Nežaisti krepšinį, nežaisti to žaidimo, kuris tau, nu, kurį tu myli. Nedaryti to, kas tau patinka, nes gaudosi, kad tiesiog reikdavo dirbti ir neišeikdavo pačiam netgi parodyti, ką tu esi dadėjęs, kad suprasti, kad tu dėjai žingsnį į priekį ir kad tu gali eiti į aukštesnį lygį. Mhm. Kalbant apie tą visą, kaip tu sakai, dadėjimą į savo tą judesių arsenalą, į savo tą kūno stiprumo arsenalą, kaip tu galvoji, kur tu labiausiai buvai patobulėjęs po vasaros, pasitikdamas šį sezoną? Aš aišku, nebesileisiu tas kalbas į tą pačią temą, kad tu sportavai ir su Stevenu Adamsu, su daug pajėgių NBA žaidėjų. Man atrodo, kad vis klausi 100 kartų jau, ne? Bet iš tos kūno patobulėjimo pusės, į tokių techninių dalykų, kur tu jauteisi dėję žingsnį į priekį? Galbūt buvau radęs, kad ir juokingai tai nuskambės tą optimalų kūno svorį, kuris man yra labai patogus. Aišku, tai nėra ten kelis 10 kilogramų, kad aš būčiau lengvesnis, bet man atrodo 1,5–2 kilogramais aš pradėjau sezoną lengvesnis ir tas svoris yra dabar išlygęs ir aš jaučiuosiu su tuo tikrai patogus ir galbūt tie paprasti žmonės to nelabai supras, bet aikštelį būnant tas 1–2 kilogramai tu tikrai išties jauti tą, kad kažkur tu esi greitesnis, mobilesnis, galbūt kažkur tave lengviau nustumė, bet tu tą viską pasveri tos visus pliusus ir pasirinki su kuriuo dalyku tu nori gyventi, kad geriau galbūt šiek tiek būt greitesniu ir tada pradėti gynybui stengtis anksčiau, kad tavęs nesustumt. Mhm. Bet čia yra irgi darbas ir man reikia prie to priprasti ir dar kartais trūksta tikrai koncentracijos ties tuo. Kaip jaunas žmogus, iš kur tu gavai tos informacijos ar tų patarimų, koks turėtų būti optimalus tavo svoris? Nes tai yra, kaip ir pats minėjai, labai svarbus dalykas. Mes matėm, kas galėjo nutikti su plastiškais jaunais aukštaugiais kaip Jono Valančiūno atveju, kai jis Toronte vienu metu buvo pavirsęs į tokį robotuką, ar ne? Yeah. Pridėjo papildomai kilogramų. Martynas Echodas irgi turėjo savo kūno transformaciją, tai iš kur gavai tu tos informacijos, koks turėtų būti optimalus tavo kūno svoris? Tai iš tikrųjų pagrindinė, turbūt Paulius Jankūnas, su jo praeitą sezoną daug turėjom diskusijų irgi apie kūną ir apie visą tą priežiūrą kūnui, kad vis tiek esam tokie ir žmonės ir žaidėjai, kad mums lengviau yra priaugti svorį ir lengviau yra numesti ir reikia pasistengti prižiūrėti optimalų kūno svorį, kad nu, nebūtų pastovaus tokio krūvio ir keliam ir sanariam, kad nebūtų visi pirma tos rizikos traumai. Antras dalykas, kad tiesiog nesame atletiškiausi žaidėjai ir reikia stengtis būti optimaliausi savo formui, kad galėtum pakovoti, kadangi turim tą natūralią jėgą. Mhm. Ir Paulius, ir aš kažkiek to turiu, tai tikrai daug padėjo tie pokalbiai su juo ir jis pasakė savo patarimus ir iki šiol kartais jais naudojas ir vasarą. Tiesiog buvo irgi vienas iš tų tikslų, kad turėtų jau pasiruošusi kūną sezonui, kad nereiktų man per pasiruošimą dar įdinėti formą, tiesiog jaučiausi, kad atvažiavau su fiziniais galimybėm, kad nu, jau esu pasiruošęs žaisti, aišku, į krepšinio formą užtruko įeiti, bet tas kūnas, manau, buvo pasiruošęs tikrai neblogai. Minėjai apie tą atsiradusi tokį greitį, mobilumą, judėjimą, vikrumą, numetus kelis kilogramus. Iš kitos pusės klausim tavęs, ar tai neatsiliepė kažkokiam fiziškumo trūkumui ar ne, ar tos raumenų masės tau pakako ir toliau išlikti labai konkurencingai fiziškai vyrų lygį? Jo, kaip ir sakiau, kad galbūt tas jaučiasi, kad yra situacijos, kur mane gali lengviau nustumti, bet manau daugumą iš tų problemų, kur yra per varžybas, kurios kyla, tai yra labiau dėl mano koncentracijos praradimo, kad aš atsipalaiduoju ir nesu visą laiką pasiruošęs gynybai, kad mane dėl to nustumė, o ne dėl to, kad aš esu žymiai silpnesnis. Tai aš sakyčiau, kad tai yra problema. Aišku, galbūt tie keli 2–3 kilogramai būtent tik raumenų masės būtų į naudą, bet nesinori su tuo per daug, kaip sakoma, rushant, nes man tik dar 20 metų ir vis tiek ateis
ta savaime jėga ateis, tas svoris dar, mano kūnas dar transformuojasi, aš tiesiog savaime didesnis darausi, man rūbai irgi vis dar darosi mažesni, tai aš su to nenoriu persitengti, kad vėliau nebūtų irgi sveikatos problemų, nes vis tiek didelis gan vaikis esu. O kiek šitam dideliam vaikui dar reikia papildomai treniruoklių salėje padirbėti, kiek reikia tą mitybą prisižiūrėti, kokia yra tavo apskritai ta kūno priežiūros rutina, jeigu galėtum papasakoti? Mityba iš tikro yra lengviau dabar prisižiūrėti, kai daugiau praleidi žaidybinio laiko aikštelį, kadangi sudegini daugiau tų kalorijų. Taip. Ir daugiau gali sau leisto valgyti junk foodo ir vis tiek būti toj geroj kondicijoje, nes kartais po varžybų neturi didelio apetito, kadangi vėlai viskas baigėsi, yra tos emocijos, viskas nuslėgsta, ateina tas nuovargis, tai lengvai užkandi ir tada ryte atsikeli labai alkanas. Tai tikrai tada prisiruošia labai stiprius pusryčius. Tai kaip ir sakiau, iš tikro dabar yra lengviau tą prisižiūrėti, nes galiu leisti savo daugiau kartais kažkokio tokio junk foodo. Kas yra tavo go-to junk foodas po grajaus? Po varžybų iškart ne, bet vat, būna arba per laisvą dieną, ar kai taip užeina, tai eina ir picos. Picos eina. Eina ir picos, eina ir burgeriai, eina ir iš tikrųjų sparnelį patinka, patinka meksikietiškas maistas. Yra daug dalykų, kur man patinka, bet... Man patinka, kad tu net biškiai prisimerkia, tipo, yeah. Kiniečiai, nu labai daug yra. Imčiau tą sparnelį, imčiau tikrai, picą, tikrai, tuok tikrai. Man. Maistas yra nuostabus dalykas. Taip, jis mums reikalingas, ar ne? Taip, labai. Maistas, valgykit. Būtinai. Bet apskritai, tai to papildomo kažkokio tokio neįtikėtinai didžiulio darbo nėra, ar ne? Tiesiog yra... Ne, aš stengiuos tos papildus, kaip sakoma, tą magnį, stengiuos sunaudoti daugiau proteino, kad pasirūpinti to, kad mano raumenys atsistatytų, kad mano svoris per daug nekristų ir nekaitaliotų. Aš atsižvelgiu į tuos dalykus, aišku, taip idealiai profesionaliai tai neišeina padaryti, bet kiek man pačiam tai gaunasi, aš to pasirūpinu. Mhm. Koks esi, pavyzdžiui, tu treniruočių procese? Gal galėtum atskleisti tą paslapties šydą visiems, kurie nežino, ar tu esi tas, kuris anksčiau ateina ir fiziškai padirbėti, tarkim, su Nerka, su kitais fizinio rengimo treneriais? Kaip yra treniruočių procesas visas? Ar tu su tučiu padirbėjai papildomai metimų atžvilgių ir taip toliau? Gal gali apie tai pakalbėti? Įvairiai, negaliu pasakyti, kad turiu visiškai tą pačią rutiną visą laiką. Tiesiog klausaisi savo kūno, ko tau reikia, ar tau reikia kažkokio tonuso, kad tu ateini su nerka būtent pasidarbuoti, ar tau reikia labiau prasitemti, prasivuluoti, tu ateini, ar tau reikia kažkokio mobilumo, tada kreipiasi labiau įsigį, galbūt į daktarus, kad padėtų tave pratemti, ar tu jautiesi, kad tau reikia šiek tiek pamest, tada visą laiką yra tutis žmogus, kuris padėjo, aišku, tokio užtvirtintą rutiną, tai turiu prieš varžybas turbūt, kad prieš kiekvienas varžybas, kur žaidžiam namuose, tai aš ateinu anksčiau padirbu su tučiu, tada yra komandos treniruoti ir tada patreniruotas, aš žiūriu, kaip aš jaučiuosi, ar man reikia tonos, aš pasištanguoju lengvai, ar aš jaučiuosi, kad man reikia prasitemti ir esu pasiruošęs važiuoti pietauti ir pietų miegu. Tai va, tai būtų tikrai, kad prieš kiekvienas varžybas tai darbuoja su tučiu, mes turim savo rutiną ir pradedam nuo puskablių, nuo visokiausių užsibaigimų, kairį, dešinį, arčiau krepšio ir tada einam toliau, eina flauterį, eina vidutinio mitimo situacijos iš visokiausių short rollų arba pagal derinius einančius, kuriuos turim, tos situacijos, kur aš galiu per varžybas mesti ir viskas. Mhm. Tai čia būtų tikrai, vat, kad kaip laikrodis, tai yra tas darbas vat, su Tautvidu prieš varžybas. Žinai, vasarą tave buvom nekart sutikę arenoje, kai mes čia turėjom savo darbus, tu su Karoliu čia būdavai ir aišku tada po treniruočių būdavai, papietaudavai, pašnekėdom trumpai, bet aš norėjau paklausti apie tą visą darbą su Tučiu, žinai. Jis iš esmės, jis pats yra labai jaunas treneris, trenerio amžiumi, jis yra, sakykime, dar žalias pradedantis, bet apie jį jau daug yra gerų žodžių ir jau iš dublerių laikų, kai dirbo ir iš praėjusio sezono, kai jis dirbo su Nigel Hayes'u. Kas verčia Tutį tokiu geru specialistu, kurį jau dabar mėgsta ir labai patyrė žaidėjai, kartais vyresni už jį, sako, kad mums patinka dirbti su Tučiu ir aš iš tavęs suprantu, kad tau taip pat tas darbas su Tučiu taip pat yra malonus. Tai kas verčia į tokiu geru specialistu būti? Jis pats žaidė krepšinį, jis užaugęs krepšinio šeimoje, jo krepšinio supratimas yra tikrai labai aukštas, bet jeigu jie reiktų išskirti tą vieną dalyką, tai turbūt tai, kad jis kažkada pats buvo krepšininkas, jis kažkada turėjo tą irgi aukštesnės, didesnės svajonės, jis tikrai žaidė gan aukštam lygį. Ir jis tiesiog supranta žaidėjus. Jis nėra, kad tiesiog susigalvoja, kad va, dabar reikia mumesti 153 taškių, nes tau reikia tobulėti.
jis supranta, kad mums reikia dirbti ant to, ką aš galiu išnaudoti per varžybas. Ir būtų tikrai, manau, man tai yra netgi nauda, kad jis yra jaunesnis treneris, nes aš kartais galiu su juo pabendrauti kaip su draugu, mes kartais galim kažką padiskutuoti, aišku. Pavaibinat truputėlį. Jo, aišku, jis man pastoviai primena, jis man pastoviai pastabas duoda, jis mane tikrai drožia ir per treniruotis, ir per individualų darbą, ir tikrai nesu tas su lengviausiu charakteriu, bet aš esu dėkingas, kad jis mane kenčia ir kad jis duoda man tą galimybę ir kad jis man pastoviai padeda. Aš tikrai esu dėkingas jam, nes tikrai ir palaiko, ir džiaugiasi vėliau už tave, kad tau viskas, vat, būtent ant ko mes dirbam, išeina per varžybas ir toliau užsikeliam kartu tos kitus tikslus, su ką mes dirbsim. Pavyzdžiui, irgi atsiunčia kažkokį klipą, dažniausiai būna savo brolio. Ir ten būna arba kojų judesiai po krepšiu per rungtynės, arba kažkokia pozicijos užsiėmimas. Sako, tau dar šitą reiktų pagerinti. Tau reikia šitą pagerinti, pažiūrėk, kaip mano brolis daro, tu turi taip daryti, pažiūrėk, kaip kojų neištėse, pažiūrėk, kaip visa koordinacija yra. Ir tai irgi yra faina. Arba aš galiu kažkokį judesį jam atsiųsti ir mes galim apie jį padiskutuoti ir galiausiai prieista diskusija prie to, kad nu, man jo galbūt nereikia, bet jeigu turėsim laiko, mes padirbsim. Mhm. Tai iš tikro, man yra super. O kiek tu dar pats esi atviras tom visom naujojom? Taip, tu esi jaunas, sakykime, dar besiformuojantis žaidėjas, bet kiek tu esi atviras tiem naujiem dalykam, kurių, pavyzdžiui, tu niekad nesi karjeroj daręs ir ateina tūti su tokiu kažkokiu pasiūlymu, verslo planu, dabar žiūrėk, tavo karjerai tikrai va šitas padėtų, tai jūs išdiskutuojat, kad man šito judesio reikia ar nereikia ir kaip toliau vyksta tas darbas ir ar yra tokių buvusių naujų dalykų, kur tu neseniai pradėjai tik tai daryti? Jo, yra, bet dažnai irgi būna ta mano tokia reakcija, galbūt, ai, kur aš čia darysiu, ir tada žiūri, padirbi ir padarau per varžybas ir aš nieko nebegaliu pasakyti, tu čia. Jis tiesiog į mane žiūri, nori tą kažkokį atsakymą, jo, kad sakiau, ir aš tiesiog turiu tylėti ir kitą kartą jis sako, va, darom tą kažką naujo, man tuo metu atrodo, nu kur aš tai išnaudosiu. Ir tiesiog stengias dirbti, nes tuo metu galbūt tai atrodo keista, bet galiausiai žiūri, tu pradėti tą daryti per varžybas. Ir tai tau duoda naudos ir tiesiog būni toks, okay, visgi jis tikrai daugiau žymiai viską žino, daugiau matęs krepšinį ir daugiau viską supranta. Ar gali papasakoti apie konkrečius tos naujus dalykus, kuriuos, pavyzdžiui, tu darai šitam sezone, ko tu anksčiau niekad nedarydavai? Yra tokių konkrečių judesių, pavyzdžiui? Labai, labai daug akcentuoja tutis dėl to judėjimo be kamulio, kad tai daug padės irgi ir lengvų taškų išsirinkti. Tas ne visą laiką man išeina, man atrodo, man per jeigu per varžybas matyta, kaip sakoma, dunker spot, jis labai akcentuoja, kad per jį būčiau, tai yra, kaip čia visiems klausytėm dabar paaiškinčia, prie auto, prie 3 sekundžių linijos, taip. Tarp 3 sekundžių ir kaip vidutinio nuotolio linijos kažką tokio, yra pozicija už lentos, kai didelis žmogus tiesiog stengiasi pabėgti nuo savo gynėjo visą laiką būti už jo nugaros, kad jis jo nematytų. Ir kai mažiukai veržiasi, nebūtinai mažiukai, kažkoks tavo komandos draugas veržiasi, tai tu turi kaip čia paaiškinti, jeigu jis veržiasi į kairę, tu turi pakilti, kad visą laiką būtų ta paso linija, kad tu nestovėtum paso linijai kitam komandos draugui, kuris yra kampe, taip. Bet tu visą laiką, kad būtum savo gynėjų už nugaras, nes tada, jeigu nueina pasas, tai turi laisvą metimą, tai labai daug akcentuoja tautytas ties tuo, ne visą laiką man išeina koncentracija dėl to išlaikyti, nes visą laiką noris greičiau padaryti, nu, bet čia, manau, yra ta problema, kad dar trūksta šiek tiek patirties, bet čia būtų tas vienas dalykas, kur jau pradeda šiek tiek atsirasti ir man tikrai jis padės, manau. Mhm. Kalbant apie visą šį sezoną ir jo pradžią, ar ne, tavo minučių lūkesčiai, kokie jie buvo, nes supratom, kad komandą paliko Martinas Gebenas, tu tampi tuo trečiuoju vidurio polėjo, akivaizdu, kad tavo lūkesčiai buvo išaugę, ar ne, ar toks ir buvo pokalbis su Martinu Šileriu, kuris sakė, gerai, Marekai, aš tave matau kaip trečią rotaciją, tu daugiau žaisi LKL'e ir Eurolygoje tos minutės turėtų kilti. Tai turėjau užim kapeno tiesiog poziciją, kai kiek jis ten minučių te turėjo, tai jo, turėjau LKL'e daugiau žaisti ir Eurolygoje žiūrėti, kad pagal situaciją kaip gausis prieš kokį varžovą, bet kaip matėm, tai ne visai gavosi, bet
Toks buvo planas. Būtent po tų pirmų dviejų rungtynių, aš pamenu, tu pirmam turė žaidėjai pusantros minutės, antram turė, kai Džodžio patyrė traumą, tose rungtynėse apskritai nebuvo išbėgęs. Tai po tų dviejų rungtynių nebuvo kažkokio galvojo signalo velnės, čia ar tik nesikartoja praeito sezono situacija? Gal ir buvo, bet iš tikro per anksti buvo panikuoti, nes sezonas yra ilgas, mes per sezoną sužaidžiam apie 90 varžybų, kartu sudėjus LKL, visas taurės varžybas yra Eurolyga. Ir per antras varžybas panikuot, jo, galbūt, bet tai nebūtų protinga. Mhm. Tai nebūtų protinga. O tai tada... Išties bandžiau išlikti ramus. Mhm. Tada nutiko ta visa situacija po antro turo, kai Martinas Šileris buvo atleistas ir tada į komandą atkeliauja naujas treneris Jurijus Dovcas. Mes esam apie tai labai trumpai kalbėję ir Žalgiris Insider vienoje laidelėje rubrikoje What It Takes, bet norėjau tavęs paklausti ir šiame podcast'e šioje tinklaladėje. Ar tai buvo šokas, ar tai buvo naujienos, kurių, na, buvo galima tikėtis, kad Martinas Šileris iškeliaus iš komandos? Manau, buvo galima tikėtis, mes tikrai nežaidėm gero krepšinio. Mes prieš sezoną pralaimėjom visas 5 varžybas ir tikrai pralaimėjom gerai ir Anadolu, Eurolygos čempionai. Tai turbūt ta komanda, prieš kurią tik galėjom pralaimėti visas kitas komandas su visa pagarba, prieš kurią žaidėm, taip jos yra geros, bet mes turėjom pasimti tas pergalės, kad ir tai buvo prieš sezoninės rungtynės, mes negalėjom jų pralaimėti. Ir tada, aišku, LKL pradėjom tikrai nelabai užtikrinti ir tos Eurolygos dvi rungtynės, galbūt labiau tos pirmosios išvykoje prieš Asvelį, atrodė tuo metu, kad nu, būtina laimėti, nes tikriausiai žmonės turėjo nuomonę, kad tai yra vis dar praeitų metų Asvelis. Kaip dabar matome, šitą komandą tikrai demonstruoja labai gerą žaidimą ir visus stebina. Ir tada antros varžybos būtent be pagrindinio žaidėjo buvo Zenitas, jeigu neklystu. Taip. Tai irgi prie savo fanų atrodė, kad galim laimėti tas rungtynes. Galbūt tai buvo labai greitas sprendimas priimtas, bet mes nerodėm to gero krepšinio. Manau, tikrai galima buvo to tikėtis, kas įvyko. Neklausiu apie komandos reakciją dėl naujo trenerio, bet man labai įdomu tavo asmeninė patirtis. Atkeliauja Jurijus Dovcas, aš pamenu tą akimirką, kai jis su visais rūbiniais susipažįsta, spaudžia visiems rankas, tada jauni žaidėjai, sveiki ir jauni žaidėjai. Tai ką tada tu gali pagalvoti, kai jis tuos jaunus žaidėjus matyt sutraukia į tokį vieną darinį, dėl, aišku, dar kol kas jų nepažįsta natūralu, treneris tik susipažįsta su jais, bet kaip tau gali atrodyti, kad velnės dabar vėl nesu tikras, ar būsiu geroje ar ne situacijoje? Nežinau, labai Lietuvos medija išputė, kad mūsų treneris dabartinis labai piktas. Atrado YouTube klipus, pradėjo rašyti ten straipsnius, kad labai griežtas ir panašiai. Bet jis iš tikro taip, jis turi savo taisyklės, taip jis yra gan griežtas, bet galbūt būtent tos medijos visas parašymas, asiotažas sukeltas, privertė mane tikėtis, kad, nežinau, čia atvažiuoja kažkoks diktatorius. Ir dabar, kaip yra, man atrodo, nu, visiškai normalu ir be jokių problemų. Mhm. O būtent, kaip kalbėjai dėl to sujungimo su jaunimo, tai nežinau, kažkaip tuo metu per daug nesureikšminau, bet vis tiek, iki šiol treneris kartais vat, prikiša, kad esu jaunas, kad visa kita, čia buvo irgi situacija kažkuria užpraeitą treniruotę, kad po treniruotės jau sėdim, daktarai mums parašė ten gėrimus atsitamosios, aš geriu tą gėrimą, su Karoliu kažką šnekamės, dar yra Tyleris, treneris link durų, kažką pamiršo, apsisuko, kažkokį mostas rankom padarė, aš jį žiūrėjau, šiek tiek nusišypsau, jis pamatė, kad aš nusišypsau ar žvengiu iš jo ir sako, ai, Damare, go pass the ball to Zoki, nes tuo metu Zoronas metė vienas ir neturėjo kas papasot, na, tai reikėjo atsistoti. Bausmytė, ne? Nu, tokia, bet jis pats nusižvengė ir buvo patenkintas tom, kad aš atsistojau ir ne jau pasat. Tai iš tikro negaliu pasakyti, kad jis yra griežtas be nieko, jis tikrai turi tų priežasčių, kodėl jis gali būti toks, jis tikrai be reikalo nereikia ar neduoda pastabų visą laiką. Yra suidėję tos pastabos ir būtent dėl to, kad jis nori, kad aš būčiau geresnis žaidėjas, tai aš su jam dėkingas, kad jis stengiasi dėl manęs ir skiria to laiko ir tarkim ir po treniruočių pasikvečia, pasako mano klaidas, tai tikrai yra malonu. Kaip jis žiūri apskritai tave, kaip jis mato, kaip gali tave išnaudoti, jeigu jau mes kalbėsime apie tos jūsų asmeninius pokalbius kartu?
Jis labai daug akcentuoja, kad viskas prasideda nuo gynybos. Kad viskas nuo gynybos prasideda, o puolimas ateina savaime. Ir aš tikrai tiesiog stengiuosi būtent žaisti gynybą pagal tas taisyklės, kokias jis yra iškėlęs. Ne visą laiką tai gaunasi, bet mes kaip ir komanda dar tobulėjom ties to, kad ištobulinti būtent tas savo gynybinės taisyklės. Turbūt tos varžybos per dvigubą savaitę namie, ką matėm prieš Power ir Fenerį buvo geriausios mūsų gynybinės varžybos ir tai, ko mes siekiam. Tas varžybos Barcelonoje šiek tiek, ne šiek tiek, tikrai prastai gavosi mums gynybai realizuoti būtent tą ideologiją, kokią jis mums teikia, bet viskas prasideda pagal jį nuo gynybos ir aš tai stengiuosi gyvendyti, o polime tai treneris tiesiog savaime su laiku jau sigalvojo kažkur kaip ką išnaudoti, ar tai yra pikenrolo situacijos, ar kažkokios užsisilinimo situacijos ir manau, jeigu taip ir toliau, galbūt su laiku kažkiek daugiau, to visko bus, bet man reikia pačiam rodyti gerą žaidimą ir gerą žaidimo formą, kad užsitarnauti ne tik minutės, bet ir kažkokį pasitikėjimą polime didesnį. Ar apskritai gali papasakoti, kiek buvo komandai to, sakykime, tokio žaidybinio šoko pačioje pradžioje, kai ateina naujas treneris? Jis, aišku, nori iš karto, neš kažkokių korekcijų gynyboje, natūralu, kad polime iš karto visko negali pridėk naujo, nes tiesiog žaidėjams susisuks smegenys, bet jau aišku, kad yra kažkokių gynybinių korekcijų, tu turi jau kažką įdėkti, bet supranti, kad dar reikia žaisti ir tą seną sistemą, tai kiek va tas pačias pirmasis kelias rungtynės per tą dvigubą savaitę, galbūt ir dar per kitą savaitę, buvo tokio chaoso aikštėje, kai jūs kartais susižiūrėdavot ir realiai nesuprasdavot, ką dabar turim daryti, pasimetę būdavot. Tikrai buvo sunku, nes neturėjom tų treniruočių net iš tikro, kad žaisti prieš Cerveną ir Oli, tai mes turėjom vieną treniruotę, man atrodo, prieš išvykimą, ar tai dvi. Tada buvo prieš Oli vieną treniruotę ir pamėtymas. Tai tikrai nebuvo per daug to laiko, kad treneris galėtų mums paaiškinti ir būtent polime savo ideologiją, nes tikrai irgi skiriasi, kad galėtų įvesti kažkiek savo derinių, nes vis tiek kiekvienas treneris skirtingas sistemas nori žaisti ir kad būtent paaiškintas gynybinės bent jau paprastas taisyklės, tai tikrai tas visas užtruko, kol mes supratom, ką mes darom. Kaip ir tu supranti, ką reikia padaryti, bet kai yra įvairiausios situacijos, tai tas ir gaunasi, kad maišosi būtent praeitą sistemą ir nauja ir gaunasi tas nekoks miksas. Mhm. Bet šiuo metu esam tikrai, manau, patobulėję nuo to laiko, aišku, tikrai yra dar kur dirbti ties to. Kaip tu galvoji, kas yra tas karščiausias komandos draugas aikštėje, kuris labiausiai duoda velnių, jeigu pamato, kad kažkas netaip vykdama? Man Kalnas turbūt. Aš irgi galvoju, kad tu šitą pasakai. Kalnas, turbūt Kalnas, Milas. Visi veteranai man duoda patarimų, bet karščiausias tai turbūt Kalnas. Atsimenu, prieš Pavo buvo, aš mečiau vidutinį ir Kalnas man reikia, ką darai? Įmečiau, sako, šaunuolis. Čia kai kamuolys dar skrenda. Jo, aš girdėjau jo žodžius ten. Ką darai? Aišku, skiksmai žodžiais, bet tada įkrito, buvo taimautas ir sako šaunuolis. Aš kai kartais pasižiūriu Kalną, man atrodo, jis labiausiai išgyvena dėl kiekvieno epizodo, kuris vyksta aikštėje. Jis net negali kartais atsisėsti. Atrodo, jeigu jis atsisės, tai reiškia, jis išdavė komandą, būdamas ant atsarginių suolelio. Jo, aš manau, Kalnas vieną dieną tikrai bus geras treneris, jeigu jis to pats norės. Milas lyg ir norėtų būti treneriu, kaip tu galvoji, jis būtų geras treneris? Milas irgi turi gerą krepšinio supratimą. Bet jo, Milas galbūt būtų tas ramesnis šiek tiek treneris. Jeigu lyginam Kalną ir Milą kaip trenerius, tai Milas galbūt šiek tiek šaltesnio proto. Aišku, jeigu pratruktų, tai jau pratruktų su tom, kad tu jau tikrai prisidirbai labai, o Kalnas būtų tas emocionalus tikrai. Vėl naujas toks reksniukas Kaune, ne? Jo, bet tikrai abiejų žmonių krepšinio supratimas yra neįtikėtinas, tik kiek jie matė, tik jie praleido Eurolygoje, tai tikrai manau, kad jie galėtų užimti tas pozicijas. Mhm. Kalbant apie tą Eurolygos sezono pradžią ir tolesnį vystymąsi komandos rezultatų, kalbu ne apie pralaimėtas rungtynes, bet apie tai, kokios naujienos pasiekdavo sirgalius. Iš pradžių sužinojom, kad Džiaudžio nežais. Tada naujienos apie Pauliaus Jankūno kelio traumą. Tada sužinom, kad Džošas treniruotės metu patiria čiurnos traumą. Iškrenta beveik visa priekinė linija, liekat jūs su Tyleriu Kevina.
Ką tuo metu galvoja Marekas Blaževičius? Aš suprantu, kad tu galvoji taip, dabar aš gausiu didesnių minučių, reikia pasinaudoti tuo šansu, bet ar nebuvo perbėgusi kažkokia mintis velnės, dabar jau tikrai turiu įrodyti, nes tiesiog nėra kur dingti, nes jeigu dabar nepasinaudosiu šituo šansu, galbūt sumažinsiu savo galimybės ateičiai šito sezono metu. Kažkaip, man atrodo, trenerio pasikeitimas Džodžio trauma jau į tai galbūt reagavau kažkaip. Jau tuo metu, ar ne? Jo, reagavau į tai. O vėliau tie visi įvykiai, kai ateina, tai jau toks būni, nu, jau, nu, kad nebestebina, kad tos problemos kamuoja. Kad vėl problema ir toks būni, nu, šudas, gaila, jo, ypač Jankio, tas iškritimas tikrai labai trūksta jo ir rūbinį, ir jo to kapitoniško patarimo, ir iš tikro kaip žaidėjo, nes jis tikrai gerai supranta krepšinį ir tose išvykose tikrai daug gerų patarimų galima gauti iš jo. Tada Džošas per treniruotę tai išsisuka čiurną, tikrai daug tokių įvykių, bet nu, jau nebegalėtų atsisės ir toks pradėt, kad o dieve ir vėl tas, jau toks būni okei. Okay. Jau nubukintas nuo okay, tų visų emocijų. Jo, toks būni okei, važiuojam toliau ir tiek. Nebuvo to tokių kažkokių minčių, o dabar turiu sužaist būtinai. Tiesiog išeini ir žaidi krepšinį. Per daug spaudimų aš savo nesusikėliau. Mhm. O ką tau treneris sakė prieš tas įsimintinas rungtynes Madride? Berods, ten pirmą kartą tu starto penkite. Jo. Ne, vis tiek treneris turėjo pranešti naujienas, kad... Per apšilimą jis pasikvietė mane, sako, Marika, eis į startą, davai be durnų baudu, sako, vienas centras esi ir gerai atidirbk. Ir viskas, tai buvo tie, ką jis pasakė. Tiesiog jo, darai, ką darai, jokio papildomo užkrūvimo, ar ne? Ne, jokio užkrūvimo nebuvo, sako, varyk drąsiai ir tiek. Iš esmės toks nuteikimas gal net ir geriau, ar ne? Jo, tikrai. Neprideda nereikalingos informacijos. Jo, tikrai buvo tas jautis jo palaikymas, kad jis pasitikė manim, tai taip man tiek ir užteko. Aišku, padariau klaidų, bet mes vėliau irgi kalbėjom, kad ko jis nori iš manęs daugiau, tai manau, mes esam geram keli, kad aš dabar jį dar geriau galiu suprasti. Žinai, žaidėjai būna sužaidžia tą savo debiutinį sezoną, kartais jis labai iškrenta iš konteksto dėl labai geros statistikos, bet labai natūralu, kad pavyzdžiui, jauno žaidėjas debiutuodamas aukštame lygyje, jis nerenka didelės statistikos, nes ir tų minučių daug nebūna, kaip ir nutiko tavo atveju, ar ne? Praėjusime sezone atrodo prieš Pau žaidė gal 17 minučių, o iš viso sezone 28, na, ja. Tai negali kažkaip išskirsti tų minučių kaip į labai tokias pilna vertes. Dabar, kai tu gauni daug minučių, ar dabar ir jauti, kad tu pagaliau prisijaukini tą Eurolygos lygį ir dabar man atrodo, kad yra tas tavo debiutinis sezonas, kai tu gali parodyti visą save, kai tu gali toj visoj gražiausiai iš visoj parodyti, ar ne? Tai kokias pamokas tu gauni iš va šito sezono, kai tas minučių skaičius jau yra nuoseklus kažkoks. 17, 18, galbūt 20. Jo, tai aš tikrai neskaičiau praeitą sezoną kaip debiutinį, tikrai ten kelios tas minutės. Jo, tai buvo debiutas, bet tik tiek, tai buvo patirtis kažkokia. Iš šono mačiau, kaip viskas vyko. Dabar, jo, tai yra tiesiog galbūt tas supratimas, kokio lygio yra iš tikrųjų Eurolyga. Dabar galiu aš suprast, nes tai nėra, kad aš galėjau tai suprast praeitais metais prieš paskutinės per paskutinės varžybas susipavo, kai jau Pavo atvažiavo visiškai nenusiteikus, tai paskutinės varžybos ir jokios svarbos nebebuvo. Dabar jau įrodysiu viską, ar ne? Jo, jo, aš negalėjau pajausti krepšinio Eurolygos krepšinio skonio. Dabar, ypač va, sezono pradžio, tai viskas jaučiasi, kaip kiekvienos varžybos yra svarbios. Kaip kiekviena ataka, kiekvienas žaidėjas kovoja. Nėra jokio, turbūt, žaidėjo aikšteliai, kuris pasimtų savo, nu, šią ataką aš pailsėsiu, ar tai gynyboje, ar tai polime. Kiekvienas kovoja ir tai tu vėliau supranti, kodėl tai yra Eurolyga, kodėl taip žaidėjai apie tai šneka ir kodėl yra taip smagu žaisti krepšinį tokiam lygiai. Tai tikrai yra faina. Ir čia, kaip ir minėjai, pasijaučia kiekviena tas smulki klaidelė, ne tas koncentracijos praradimas komandinėje gynyboje galų galėtų. Kaip išnaudoja tavo klaidas iškart, tu negali prarasti tos koncentracijos. Nebent tu, nežinau, tu nebent esi Nikola Mirotičius, Brendonas Deivisas, Larkinas, Misičius, tada jo, tu gali savo leisti, nes tu jau kažkokį lygį esi pasiekęs, tu jau gali, kaip ir ateit rungtynės nepasiruošęs, matai, kad o, čia mums nesiseka ir tada įjungia aukštesnę pavarą ir sužaidi. Kaip dažniausiai būna su Larkinu, kai buvo prieš Fenerbahčią. Kad kaip ir nesiseka ir tada kaip paskutinį kėlinį šovė, tai buvo neįtikėtina žiūrėti. Tai mano atveju aš negaliu taip ateiti į varžybas. Aš turiu ateiti iš karto susikoncentravęs ir visas varžybas 100% koncentracija. Nes jeigu aš tik nuleidu, kaip sakoma, lower my guard, iš karto išnaudoja mano tas visas klaidas.
O kai būtent nuleidė tą savo visą uždangą gynybinę ir kai truputėlį prarandi koncentraciją ir kai varžovas tuo pasinaudojo, gal kažkoks dėjimas, ar ne, buvo ir su Real toks epizodas, ar ne? Prisimini dar. Tai jo, aš tai prisimenu, bet aš neišskirčiau būtent tą atveju, aš labiau išskirčiau visokiausiai tai įkirtimai per tas rungtynės, kurias mes laimėjom, arba irgi rungtynės su Bayernu, mano sportinė pražanga, kur irgi galbūt, jeigu jos nebūtų, galbūt varžybos kitaip pasibaigtų, mano irgi pramestas baudos. Mano neužsibaigimas iš pokrepšio. Kiek tu metu užvirė šūdas tau kaip jaunam žinėjai, kad aš dabar jau kitoj pusėje jau dabar viską įrodysiu. Nu, nėra, kad jis užvirė, bet tiesiog tu būni piktas ant savęs ir toks būni. Nu, aš nežinau, negaliu apsakyti, aš paprastai žodžiais, kaip tai iš tikro būna, bet tiesiog būni ant savęs piktas, kad, nu, va, taip padarėjai, kad esi nusivylęs savos, va, tokiu polgiu, kad tu, va, pagalvoji, kad gali dabar atsipalaiduoti ar padaryti tą klaidą ir toks būni. Šūdas, velnės ir tada tu žinai, ką tu padarai, tu atsisėdi ant solo ir tu darai dar išklausyt vieną, antrą, trečią kartą, tada kitą dieną video su komanda žiūrim, ten paminti, tada kitą kartą žiūri su Tautvydu Saboniu dalį, vėl tau paminti ir tu tikrai prisimeni tą klaidą ir manau, va, tas irgi, kad tau pastovi, va, kartais primena mano atveju, tai yra galbūt į naudą, nes nusitengęs tada jau nebepakartotų klaidų, tokių va didesnių. Svarbu, kad tos atmetimo reakcijos nebūtų, ar ne? Kad jo, aš žinau, nesakykit. Jo, aišku, čia irgi su laiku, aišku, kartais būna irgi ta atmetimo reakcija, bet stengiuosi taip nereaguoti, nes žinau, kad ir komandos draugai, ir treneriai nori tik geresnės, susirinkę esam vienam tikslui. Mhm. Kiek tau padeda pačiam tobulėti, kad dabar daug tų pick'n'rollų suki su, na, tikriausiai vienu iš meistriškiausių pick'n'rollų sukėjų Mantu Kalniečiu, jam prieš sezoną buvo numatytas pagalbinio žaidėjo vaidmuo, nes Emanuelis turėjo būti tas pagrindinis atako organizatorius, bet dabar iš esmės šalia tavęs yra tas žaidėjas, kuris pick'n'rollus, na, tikrai žino aukščiausių įmanomų lygių toj pačioj Europoje. Tikrai, net ne kiek tie visi pick'n'rollai, kiek tiesiog galimybė išgirsti jo irgi patarimus, ką geriau galiu daryti. Tas gavimas pastovi irgi vilniu, kad netgi ir per treniruotės, jeigu kažkur kažkaip irgi atsipaudojo, tai iškart man tas Kalnietis man irgi išrašys, kaip sakoma, vilniu, pasakys, ką, kaip, ne, kaip darau, sakys, kodėl aš čia atsipaudavęs ir panašiai, ir gynybų, ir polime būtent. Tai tikrai gaunu geras pamokas ir stengiuosi tai išnaudot. Tikrai labai faina žaisti su tokiu žaidėju. Šie vilniau išrašyti Manto Kalniečio. Čia tokį remimo poziciją galima atrasti. Ja. Apie tą gerą dar savaitę pabaigai prieš mūsų žiūrovų klausimą, aš tavęs norėjau paklausti. Buvo tos dvi iš eilės laimėtos Eurolygoje rungtynės ir atrodo, kad, na, aišku, komandai užaugo, sakykime, kažkoks pasitikėjimas savimi, kažkokie sparnai, su kuriais galima naudotis ir skristis aukščiau, bet tos rungtynės su Barsa toks savotiškas atrodo sugrįžimas į realybę. Kaip jūs priėmėt tą pralaimėjimą? Ar tai, nežinau, tiesiog nenusitikimas prieš varžovus, kurie buvo nukraujavę, nors, aišku, tai sunku pavadinti, kai žaidi prieš Barsą, bet ko tai galima paaiškinti? Jokingai iš tikro skamba, kai sako nukraujavę varžovai, tai tu tikėsi, kad o, čia bus labai didelis pranašumas, bet iš tikrųjų, kai tu pažiūri į sudėtį, tai ta sudėtis, jo, ta sudėtis vos ne yra top aštuntuko ir taip be dviejų geriausių žaidėjų Eurolygos, be Korių ir be Kalatoso. Ir Brandoną, no. Tai iš tikrųjų yra neįtikėtina, kokią sudėtį turi Barcelona, bet nežinau, iš tikrųjų, tikrai prastai sužaidėm varžybas, kaip ir po varžybų sakiau, kad nu, atėjom, žaidėm kokias 5-6-7 minutės geriausia atveju ir nebuvo to būtent, ką gynybai nori treninis, kad viens kitam pastoviai padėtume, kad būtų tas aktyvumas, kad polime mes dalintumės pastoviai to kamuliu, kad nesustotume, nes Barsa pradėjo gintis siučiolų gynybą, kai viską keičia, visus pick'n'rollus ir tikrai mes turim problemų su tą gynybą, o Barcelona turbūt taip ginasi, jeigu negeriausia, tai nebent Milanas gali geriau už juos pasiūlyti tokią sistemą, tai būtent tada tuo metu sustojo tas kamulio įdėjimas mum ir mes pasimetėm, tai vat tie aspektai turbūt ir atspindi tą galutinį rezultatą, kad truko to kamulio įdėjimo. Bei gynyboje mes nepadėjom vienas kitam, kaip mes iš tikro galim. Mes nesužaidėm tų varžybų, kokiu mes galėjom sužaisti. Aišku, visi linksniuoja tas Žalgirio problemas, bet jas geriausiai žino ir pat Žalgiris, kalbant apie tą polimą prieš Svičiolą. Kiek tai yra tokia, sakykime, jau užprogramuota problema dėl galbūt kažkokios komplektacijos papildomos reikiamybės ir kiek ties tuo dirba treniruočių metu, kad galėtumėt išspręsti, kad turėtumėt atsarginį planą B, jeigu varžovai, geri varžovai sustoja ir tai pradeda ginti?
Tikrai kiekvieną treniruotę yra kažkiek laiko, kai mes skiriam to, mes turim tam derinius, mes akcentuojamės naujas sistemas, įvedam treneris galvoja apie tai, mes kaip komanda irgi atrodo, jau pradedam ir judint tą kamulį ir atsiranda geresnis situacijas. Aišku, tai yra treniruotės, reikia per varžybas pradėti rodyti, kad įgauti dar didesnį pasitikėjimą tom ir tai jau ateitų netgi be galvojimo. Tiesiog toks automatizmas, kad tu pamatai, kokia yra situacija ir priimi sprendimą, ko greičiau, ko gali. Bet tai vėlgi užtrunka laiko. Mhm. Jeigu išėjimos dar tas rungtynės su Barcelona, po tų dviejų iškovotų pergalių iš eilės, kaip tu dabar gali įvertinti dabartinį komandos žaidimą? Ar dabar šitas Žalgiris jau yra pajėgus ne tik pakrutėt turnyro lentelės dugne, bet ir kilt truputėlį aukščiau. Aš nekalbu dabar apie tuos visokius utopinius planus, kurie dabar taip atrodo, kad ar aštuntukas ir tai toliau, bet taip žiūrint dabar, game by game, kiek Žalgiris dabar yra pajėgus lipt iš dugno Eurolygos turnyro lentelės? Nežinau, aš nenoriu taip būtent kažką sakyti, kad būtinai dabar lipsim, būtinai jis buvo aštuntukas ar finalinis ketvirtas. Aš manau, mums reikia nuo varžybų, kiek varžybų šiuo metu eit, kad būtent šiuo metu atvažiuoja varžovas Baskonė ir mes žaisim namie, turėsim fanų pranašumą ir mums reikia pasiruoštom varžybom ir reikia įveikti tą varžovą, važiuoji prie kito. Taip po šiek tiek palaipsniui reikia išlipti iš tos dubės, kurią patys išsikasim savo. Ir tada galbūt kažkiek galėsim kažką pagalvot, pažiūrėt, toliau pasvajot, bet šiuo metu reikia išsivalyti kojas nuo to šudo, į kurį patys lipom, į kurį įklipom. Padarysim žodžio šūdas counterį. Po šitos tinklaudės tikrai mūsų bernai primontuos. O dabar prie žiūrovų klausimus aš tiesiog labai trumpai noriu pristatyti, kad šią Žalgiris on air tinklaudę, bet kitas tinklaudės taip pat pristato ir mūsų partneris Gautrys. Ir Gautrys jūs galite matyti ir žalgiriečių kovas. O dabar žiūrovų klausimai, bet prieš tai aš jau gavau Vilnių praėjusį kartą, kada neišrinkom geriausio klausimo. Jo, Vilnių gavau. Jo. Vilnių gavimas counterį irgi uždėkit. Jo, ir Vilnių gavimas. Visų pirma, pasirašyk ant kamuoliuko ir jeigu jau matai, kad aš pamiršau, tau reiks išrinkti geriausią žiūrovų klausimą. Dabar bandau save užprogramuoti, kad būtinai... O tu nenusimesk atsakomybės nuo savęs? Aš mėgstu tą daryti gyvenime taip, kad... Negražu. Jokes on you. Gerai, ačiū tau labai, bet kokiu atveju matau tavo parašiuką. Šis kamuoliukas ir ši Žalgiris Shop pristatoma maikutė atiteks vienam iš mūsų žiūrovų, kurie uždavė klausimus ir mes labai džiaugiamės dėl tų klausimų. Matau, kad mano klausimas yra neįtrauktas. Ačiū tau, Kiprai. Ir aš jo vis tiek paklausiu. Ar čia Almantov klaida? Ne, ne. Nekalbėkime. Gerai. Žiūrovų klausimai. Kernius Linkevičius šauna pirmą klausimą. Marekai, panašu, esi žaidėjas ne tik nebijantis, bet ir mėgstantis patreštokinti. Gal turi kokį mėgstamiausią to pavyzdį iš savo karjeros, arba galbūt kokie praeitie žaidėjai tau tuo patiko? Vasarą teko, čia ne sezono metu netgi, bet vasarą šią sportuojant Amerikui teko. Amerikui sportuojai? Jo. Nes būčiau žinos, būčiau tikrai paklausęs. Tai Amerikui sportuojant teko žaisti krepšinį 5-5 ir tikrai gavosi taip, kad pradėjom labai smarkiai daužytis tam būdu, nes sušilpė kažkokiu ir kažkoks žaidėjos universiteto pradėjo su manim šnekėtis ir aš tiesiog jį pasižiūrėjau ir pasakiau, aš iš Europos, aš nebijau jūsų visokiausių nesąmonių Amerikos. Ir jis toliau pradėjo kalbėti ir galiausiai treneris, kuris mus treniravo, jį pasikėtė, sako, jis iš Europos, tu su jo negali taip juokauti. Tai turbūt būtų toks. Bet čia geras pavyzdys, čia iš karto tokį gerą šovį, man patiko jo. Tai vat... Jonas Gend šauna tokį klausimą. Atrodo, kad žaisdamas prieš geriausios Europos centrus visiškai nesijaudini ir kad ir kas nutiktų, toliau žaidi kaip niekur nieko. Iš kur tiek pasitikėjimo savo jėgomis? Nežinau, aš nesureiškinu, kad ten žaidžiu prieš geriausios. Aš būtent ir džiaugiuosi, kad man yra galimybė žaisti prieš juos. Kad teko žaisti prieš Tavaresą, kad galbūt dar teks galimybė vėl sužaisti prieš Brandon Davisą, kad nes tai yra geriausios pamokas, aš daug ką galiu išmokti ir pasitikrinti save, kokiam lygiai aš esu. Aš tai žiūriu taip ir iš kur tas pasitikėjimas, nežinau, čia kažkokia mano charakterio tokia savybė, kad aš esu toks ir pas mane niekad nekildo klausimų, o kodėl pas mane jo tiek. Jis tiesiog yra ir yra ir aš neoverfinkinu, kodėl man tai padeda ir judu į priekį dėl to. Kai pasitikrinai prieš Tavarešą, kokios ilgos jo galūnės galėjai įsitikinti? Labai, labai didelis žmogus tikrai. Atrodo, kai žiūri tas Eurolygos varžybas, aukštas. Aukštas taip atsistoju,
šalia, nu, gana aukštas, bet kai ištiesi tas savo rankas, tai atrodo, o dieve. Jo, ok. Anzelmas klausia, kas ir kokį geriausią motyvacinį patarimą tau yra davęs? Geras klausimas, bet taip, kad dabar iškart. Iškart. Just do it. Daug esu tų patarimų gavęs iš tikro ir aš artimų ir iš vis nepažįstamų man žmonių, bet lemba vieną tokį, kad išrinkt. Žinai, jeigu sunku, tiesiog padarysim tavo kokį nors paveiksliuką su ta citata ir galėsi įsidėti arba įsidėsim į žalį. Jo, aš pasistengsiu vėliau atsakyti, aš dabar ne... Aš įsivaizduoju, dabar žinai, dabar turiu prisiminti viską, žinai, ką tau dabar sakė. Pas mane beždžionė galvoja tas mybas, nes tiek opcijų buvo ir dabar visos dingo ir ne, nežinau, negaliu atsakyti. Tikrai labai geras klausimas, bet kad gerai atsakyti, reiktų pagalvoti. Ar toks geras klausimas, kuriam atiduotum prizus? Nežinau dar. Gerai, dar pažiūrėsim, nes dar turim klausimą. Kotryna klausia, ar turite užsibrėžtą tikslą šiam sezonui? Galbūt asmeninį turėjo menį Kotryną? Nežinau, tiesiog būti geresniu nei buvo sezono pradžioje, jeigu taip pažiūrėjus. Tas būtų tikslas tapti geresniu žaidėjų, nei pradėjau sezoną. Dėl žingsnį į priekį, ar ne? Jo. Raminta Kučinskytė klausia, ar jauti stresą prieš rungtynes, jei tai kaip su jo kovoji? Nesakyčiau, tai stresas, bet toks excitement, aš toks būnu, toks, o, varžybos, yeah, fine, ir tada aš toks būnu gerai, reikia nusiraminti, ramiai, čia varžybos, jau ne pirmas žaidė, ramiai, ypač ar prie savų fanų, ir panašiai toks būni lauki tų varžybų, tas visas aistros, tos emocijos, vis tiek labai faina, tikrai neįtikėtinai turbūt vienas iš tų dalykų, kodėl žaidžiu tą krepšinį, tai yra tos visos emocijos. Ir nėra, kad aš bijočiau varžybą, aš labiau savis tengiuosi nuraminti, kad neperdegt iš to viso excitementu. Man, žinai, atrodo, kad blogiausia, kad bet ką tu darai gyvenimą, kas tau labai patinka, ir jeigu nejauti nors šiek tiek jauduliuko, aš nesakau apie tą jau rankas drebinantį jaudulį, bet jeigu nejauti bent šiek tiek jauduliuko, jau kažkas nebegerai. Jo, arba būni labai toks ramus, tada kažkas negerai, tavo nusitikimas į tas varžybas nėra tinkamas. Aš jau pats esu tą pastebėjęs, bet iš tikro, ar tai va tas jauduliukas, tu gali jo pavadinti geru, nes tu nori to, taip. Ar būtent, kad tu bijai ar blogai sužaist. Aš kažkaip visą laiką turėjau, kad aš būtent laukdavau tų varžybų. Nebūdavo pas mane, kad to blemba bijau sužaist, čia kažkoks stiprus varžovas. Kažkaip nebūdavo, to būdavo visą laiką tas varžybos. Game day! Game day! Let's go! Ir tada būdavo... Labai daug to visokiausiai perdėgimo iš to per didelio noro. Mhm. Viliuksas klausia, koks pratimas labiausiai užknisa, bet reikia tą daryti? Atsikelt ir pradėti dieną. Sigito Kavaliausko 10 kilų giros arba blino abs workout. Yra blogiausias dalykas. Čia tu jį užsidedi kažkaip? Ne, nesvarbu, jim nereikia žinot. Tiesiog Tai yra sunkiausias dalykas. Tikrai. Čia sunkiausias. Ir ne tu vienas skundėsi tuo, ar ne? Nu, man tai yra, wow, čia praeitais metais man teko įdaryti po COVID-o. Ir aš tik atinu po COVID-o 14 dienų, be jokio beveik sporto. Hey, prasitempiu, apšilu ir Sigis šipsosi, sako, darysi mano firminį ir aš toks, oh lord. Bet jis turi tokį ir ne tokį? Jis turi. Jis šiek tiek sadistas. Sakyti linkėjimai. Eimantė klausė. Gauni pakvietimą suvaidinti seriale. Ai, man šitie klausimai patinka tikrai. Koks tai būtų serialas ir kodėl? Serialę suvaidinti? Gali būti ir užsienio rinkos. Ne, lietuviškam tikrai nenorėčiau. Kas norėtų? Cut it. Kokiam seriale? O dabar iš naujų tu? Ar... Oi, visiškai tas pats, gali bet ką rinktis. O animaciniai serialai tinka? Da, aišku, tinka. Naruto. Tarkim, tokį galėčiau šaudyti, iš tikro. Bet kad vieną tą išrinkt? Patugi, Naruto peržiūrėjai ten vienu prisėdimu kažkiek labai daug, ar ne? Labai daug. Ja.
kažkaip net kosmiškai daug. Kosmiškai daug praradau ten visą dieną tiesiog. Jeigu būtų tuo metu kažkas su kantriu, matai... 17 serijų. Ir serija viena kiek trunka? 24 minutės, nu, bet tai ten intro, užbaigimas, nu, tai sakykime 20. 24 serijų, tai apie kažkur 7-8 valandas. Taip. Ok. Vaiva klausė, kokius 3 komandos draugus pasiimtum kartu dalyvauti Wipeout televizijos laidoje? Žinai tą laidą? Ten, kur šokinėti reikia, ne? Nu, ten kažkokios kliūdys visokios, minkštos, ir į vandenį įgriūnį, apsipazorinį, bet nu, ką pasimtų? Džošą. Būtinai Džošą. Manau, kažką sulaužytų, jis ten su savo jėga. Ta prasme, kur eina arba jis tiesiog peršoktų visus. Sukutis, reikia jį peršokti, jis viską per, jo, jis peršoktų, nu, jam tiesiog per lengva būtų, tai būtų įdomu pažiūrėti. Tai vieną jau turi, tai reikia dar 2. Veteranų neimčiau, nes dar susiramuotų. Čia labai pavojinga būtų. Jie šeimas turi, turi kur grįžti. Kažkaip norisi, kad ateitis jų dar būtų. Jo, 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 jo. Karolis? Karolis, taip. Gada gau. Ir kažką dar. Na, ne? Paimčiau minutą. Kodėl? Nes jam atvykus labai daug įvykių. Jau vyksta čia Žalgiris, daug smaišo, va, čia šimtinis taškas, panašiai. Tai dar viena ant viršaus. Aš tik galvoju, jums kokį tai dėl... Arba, jo, jo, aš galvoju, arba tajus, arba minutas, nes tajus dėl visokiausių reakcijų ir panašiai būtų jėkinga, bet reikia dar minutui šiek tiek spaisinės ir jo, į jo gyvenimą. Bet, žinai, man atrodo, kad mes tų tai reakcijų, kurios išina į eterį, matom kokį 1%, ar ne? Ja. Ar jis tas yra žmogus, kuris ne tik prieš kameras, bet tarkim ir treniruotės metu kažkas nutinka, jis ir ten sureaguoja savo... Būna. Tikrai būna. All right. Skaistė klausė. Kokios muzikos dažniausiai klausai? Čia reikia į stilių atsakyti, ar kaip? Tiesiog chill, laid back dabar. Dažniausiai būna, aišku, daug yra pas mane repo, yra popo. Sakau, kartais užeina, nori kažkokios klasikos pasileisti. Tiesiog, nu, toks vaibas būna. Klasika, čia mes kalbam apie, ne, tarkim, Backstreet Boys, ar jau way back klasika, Mozartas? Way back, Mozartą kokį pasileidai tiesiog. Aišku, 2000 metų, kada norisi kažką pasiklausyti ten, Sexy Back ir panašiai, visokiausiai tu Timberlake'u. Nu, įvairiausių dainų aš turiu savo playlistą. Tu žinai, kas yra Justinas Timberlake'as, ar ne? Tikrai taip. Nice. Man atrodo, žinai, tu 2 gimimo, ar ne? Gerai, aš baigiu šitą temą. Gerai. Jaruševičiūtė klausė, ar palaikote ryšį su buvusiais žalgiriečiais? Jo. Rokas ar ne? Jo, Rokas. Su Mariu buvom susirašę keletą kartų. Su Tomu buvom keletą kartų susirašę. Tai jo, ne per daugiausia, bet jo, yra tas toks lengvas ryšys, keletas žinučių. Mhm. Žalgirinė X klausė, įsimintiniausias įvykis su Roku? Dėja, negaliu papasakoti. Jeigu papasakočiau, mane sulaikytų. Negalima. Ok. Žalgiris Edits klausė, su kokiu įžymiu žmogumi norėtum pažaisti biliardą? Esi žaidęs biliardą? Esu, bet nesu labai geras žaidėjas. Su kokiu įsimintiniausiu žmogumi. Tai čia celebrity kažkoks? Dabar galvoju, ar apribot kažkaip pasirinkimą tavo, ar tiesiog sakyt bet ką. Tarkim, Lietuvos celebrity. O dieve. Bet negali būti krepšininkas. Katleris. Gerai. Būtų jokinga. Nežinau, ar jis moka žaist, bet jeigu jis nemoka, tai aš irgi nemoka, tai bent jau prižvengtum. Toks kontento būtų, content maker. Jo. Gerai, Marekai, tai dabar, ko nepamiršau, tai išrinkime geriausią klausimą. Tai kam atitinka geriausio klausimo prizai? Aš galiu? Faktas, aišku, kad gali, bet čia nežiūrėk tos piešinius. Plema, daug buvo gerų klausimų, į vieną neatsakiau dar. Ta, kurį atsakiau, negaliu išrinkti. Deja dar. Vaiva Vainusytė. Aš manau, Vaiva Vainusytė. Tikrai. Vaiva, gali pakartoti jos klausimą. Kurios 3 komandos draugus pasiimtum kartu dalyvauti Wipeout televizijos laidoje? Vaiva, tau atitenka ir šis pasirašytas kamuliukas ir marškinėliai. Tai, Marekai, ačiū tau labai už atsakytus žiūrovų klausimus. Ir dabar paskutinė rubrikėlė yra partnerių klausimai. Ir šį kartą mūsų partneris šioje tinklalaidėje yra City Men and Women ir jie turi klausimų.
Kuris komandos žaidėjas tavo galva yra pats stilingiausias ir daugiausiai dėmesio skiriantis aprangai? Nilsas. Nilsas iš tikrųjų turi fainą stilių. Mm. Dažnai ateina į treniruotę su gerais batukais, ten džinsai, kelnės, užsimetęs paltuką, šalikiukas. Šiuo metu jis kovoja su COVID-u, jau ilgai jo nematėm, bet prieš tai tikrai turi tokį labai solidų fainą stiliuką. Toks tvarkingai visą. Tvarkingai, neskaitant. Nu toks prie Pauliaus, kur irgi tvarkingai, nieko įspūdingo, bet pažiūri toks labai solidų. Nice. Ar tau yra svarbu, kaip atrodai už aikštės ribų? Aš beveik visą laiką su treningais būnu, nes per daugiausiai nėra progų kažkur nueiti gražiai apsirengus. Tai kaip ir jo, kadangi vis tiek avalinio mano visą laiką stengiuosi, kad būtų išvalyta ir mėgstu didesnį pasirinkimą batų. Didelį pasirinkimą iš tikro treningų turiu, visokiausių spalvų. Bet negalėčiau labai pasakyti, kad man labai, labai rūpi, nes jeigu per dieną dvi treniruotės, tai aš negaliu užsidėti džinsų, palto ar kažką tokio labai gražaus. Nes tai yra tiesiog paprasčiausiai nepatogu. Ja, svarbiausia jausis patogiai. Taip. Kaip vertini vieningą komandos stilių, kai komanda į Eurolygos išvykos rungtynes keliauja pasipuošę kostiumais? Labai fainai iš tikrųjų. Atrodo, kad net pasitempi, ar ne? Truputį. Jo, tai pasitempi, labai solidžiai atrodo toks business tripas, taip. Labai solidu, labai fainai. Kažkaip yra žymiai gražiau toks, nežinau, toks vaibas yra, kad, nu, ne su treningais važiuoji, ne kiekvienas skirtingai, o taip visi vienodai, taip grėsmingai gal netgi. Man tos labai patinka nuotraukos jūsų išvykos, kai jūs išskrendat ir kai atskrendat kažkur, kai šiandien tikrai atrodo tokia solidi komanda. Ir paskutinis mūsų klausimas iš partnerių rubrikos City Men and Women klausė, kokias stiliaus detales, aksesuarus labiausiai mėgsi? Ar turi kažką tokio? Turiu kelias žiedus. O vestuvinėrį jau turi. Ne. Stop. Tėvo bairius pradė čia šaudyti jau. Tai aš jau beveik tėvo amžius, tai ką man daryti? Jo, tai laikrodį turiu. Paprasta yra Apple Watch, bet dažniausiai nešioju Apple Watch, nes tikrai faina pažiūrėti, kiek tu žingsnių suvaikštai, kiek tavo draugai suvaikštai ir ten kartais pakompytinė, tai aš biškį pačitinu užsidėtų į treniruotę tada jau. Kiek yra daugiausia tau rodė? Oi. Turi savo kažkokį rekordą neoficialą? Amerikoje sporto. Jo, Amerikoje buvau. Aš tau nepasakau, ne? Amerikoje? Jo, šią vasarą. Už Atlanto. Taip, už Atlanto. Kurioje vietoj buvai? LA. Los Angeles. LA. Dar jeigu su kokiam bei žaidėjai treniravaisi, tai galima atskirą podcastą padaryti. Jo, tai man buvo dienos gale rodė, kad jeigu neklystu, apie 5000 kalorijų sudeginau. 5000 kalorijų? Taip. Čia kaip kokių 17 Naruto serijų pražiūrėjus. Piškį mažiau. Markai, galėtume dar šnekėti, bet laikas baigėsi. Ačiū tau labai, kad apsilankiai mūsų tinklaladėje. Ačiū, kad tobulėjai, augi, kad esi protingas, atsakingas vaikis, nebe vaikis, jau beveik suaugęs. Lauksime to žiedo ant piršto ir... Baig. Ir lauksime dar geresnių pasirodymų. Labai tavim džiaugiamės. Ačiū labai. Ačiū. O šią tinklaladę bei visas kitas Žalgiris, o nėra tinklaladės, galite rasti mūsų YouTube kanale bei visose tinklaladžių platformos. Ir aišku, nepamirškite prenumeruoti ir Žalgiris Insider platformos, kurioje galite rasti papildomo turinio. Ten ir neretai matote Mareką, taigi apsilankykite ir ten. Ačiū labai. Ačiū. Jums.